Sveiki, esu Skirmantė Juknė, sertifikuota BG5 ir žmogaus dizaino sistemos konsultantė. Šiandien noriu papasakoti kelis tokius esminius momentus apie emocinio intelekto funkciją, nes būtent ši funkcija vaidina labai svarbu vaidmenį bet kokioje partnerystėje. Čia vyksta tokiam emociniai išgyvenimai ir kai mes nežinome, kaip vienas kitą veikiame, tai kyla daug nesusipratimų, dramų, chaoso. Ir kuomet mes esame su partneriu, nesvarbu, ar tai būtų gyvenimo, verslo partneris, kolega, vaikas, ar tiesiog esate su draugu, kai jau yra du žmonės, kai kas unikalaus atsitinka, nes partnerystėje galioja taisyklė, kad 1+1 = 3, nes susikuria energetiškai kai kas daugiau, nei tik dviejų partnerių suma, tai susikuria naujas tarsi žemėlapis, tarsi nauja diagrama, nauja ta mechanika. Ir čia BG5 įrankis duoda galimybę pamatyti tą partnerystės dinamiką, pamatyti partnerystės stiprybės, iššūkius, pamatyti, kas traukia būti ar veikti kartu, kokia to chemija, kur yra karšti taškai, kur įvyko meilė iš pirmo žvilgsnio, o vėliau toje vietoje galima trintis ar net konfliktas. Man asmeniškai partnerystės energijų, tos dinamikos, visos supratimas mano santykius perkelia į kitą lygį, tiek su vyru, vaikais, artimaisiais, įnešė to sąmoningumo, to supratimo, to pamatymo, kokį tą trečią darinį sukuriam, kai esam kartu, kas atsitinka, kai du žmonės yra kartu. Tačiau kalbant apie santykius, vėl pirmiausia, santykis prasideda nuo pačių savęs, santykis su savimi, savęs supratimas ir tik tais tuomet mes galime suprasti, netgi gebame matyti kitą, jo paties prigimties grožį, o ne bandyti pakeisti, nes juk mes linkę manyti, kad toks, koks esu aš, tai yra teisinga ir kas atsitinka, turistaujam per dvasinės terapijas, praktiką su viltim kažką tai suprasti ir išmokti, kaip čia padarius, kad pritempus tos santykius su kitais arba netgi pačius kitus iki savo lygio, iki savo supratimo. Nes kitas tai turi kažką suprasti ir pataisyti savį ir tada jau mūsų santykiai taps harmoningi. Ir taip dažnai mes stengiamės pakeisti arba save, arba savo partnerį. Ir daug perspektyvų galima nagrinėti tame partnerystės žemėlapyje, bet šiandien papasakosiu būtent apie emocinio intelekto funkciją. Jeigu žmogaus dizaino kalboje galbūt girdėjote tokį pavadinimą Saulės rezginio centras, nes šioje funkcijoje yra mūsų tas socialinis, emocinis santykių intelektas. Ir kai turite aktyvuotą, tai yra spalvota, kas yra spalvota, tai reiškia, jūs turite čia aktyvaciją, jūs esate taip vadinamas emotional being, emocionalas, jūs patiriate emocinį tam tikrą bangavimą pagal tokį atsekamą šabloną, esate tie, kurie nuspalvinate aplinką ir gyvenimą emociniam spalvom ir tuo pačiu įnešat jūs gyvybės, draivo, tai yra jūsų ta natūrali emocinė prigimtis ir tai, ką jūs emocionaliai išgyvenate, jaučiate, jūs transliuojate kitiems. O jeigu ši emocinio intelekto funkcija jūsų prigimtyje yra balta, tai atvira, kartais naudosiu žodį balta, kartais atvira, vadinasi, jūs esate receptoriai, jūs paimate būtent emocinę būseną, ją išdidinate ir tai yra vėl arba išdidinę šitą emocinę būseną jūs papuolate į spąstus, arba jūs pereinate kitą monetos pusę į išmintį ir čia sprendžiat jūs patys ir priklausomai kiek suprantate, kaip veikia šitą funkciją. Na ir ką, pliusas su minusu visą laiką traukia, tas mūsų skirtingumas mums yra tikrai visada patrauklus, nebent iš pradžių taip mums pasirodo. Ir ta trauka vyksta pas partnerius būtent funkcijų lygmenį ir šiuo atveju atvira, ta balta emocinio intelekto funkcija pritraukia aktyvuotą, spalvotą, todėl daugelis porų, kurias sutiksite, turės vienas aktyvuotą emocinio intelekto funkciją, tai yra žmogus, kuris yra emocionalas, o kitas balta, kas reiškia, kad žmogus nėra emocionalas iš prigimties. Ir emocinio intelekto funkcija gyvena
va tos emocijos ir ta pati funkcija atsako už gyvenimo skonio, malonumo jautimą, bet kartu su malonumais atviras, neaktyvuotas partneris gauna ir kitą partnerio pusę, tai yra skausmas, taip to malonumo nebuvimas. Ir ši funkcija yra tokia malonumų ir skausmo šaltinis, tai labai labai galinga energija, tai tokie emocijų paternai, šablonai, pas ką šita funkcija yra spalvota, toks emocinis bangavimas, kurio tu negali kontroliuoti, tai yra tiesiog chemija. Tiesiog tik sąmoningai, va, tai stebėdamas gali tai pamatyti ir būti atsakingu už tai, kaip tu naudoji tą motorizuotą emocinę energiją, kad išvengti chaoso sukelimo savo aplinkoje. Bet tuo pačiu šios aktyvuotos funkcijos nešiotojai yra labai patrauklus, nes su jais galima išgyventi tą emocinį malonumą ir tiesioginė to žodžio prasme, tai netgi yra net seksualinė ta trauka. Atviros emocinio intelekto funkcijos turėtojai kartais netgi jaučia tokią kaltę, kad jie kažkokie bejausmiai, šalti ir jie iš tiesų gali turėti tokį polinkį būtent tiem emocionalams, nes su jais galima pragyventi kažkokią tai dramą arba stipresnės emocijas. Ir žinoma, bet atviri, baltos funkcijos turėtojai dažniausiai atveju nori nuolat pragyventi tik malonumą, džiaugsmą, įkvėpimą, bet ne skausmą. Bet taip nesigauna, nes emocionalaus partnerio banga, tai jinai kyla į viršų, tai jinai krenta žemyn, kur reikia priimti abi tas medalio partnerio pusės. Ir atminkit, kad emocionalas į pasaulį žiūri tarsi per įvairių spalvų akinius. Tai pasaulis jam pabudus ryte žaliai rožinis, tada norisi sakyti viskam taip, viskas atrodo nuostabu, o vakare galbūt pasaulis tapo pilkas. Ir emocinė būsena jūsų emocionalaus partnerio nuspalvina viską. Visas pasaulis keičiasi ir sprendimai taip pat. Todėl atviros funkcijos turėtojai balti turi išmokti neskubinti emocionalo su sprendimu. Nes momente pas emocionalą nėra tiesos. Tiesą jie pamato per laiką, pabuvę visokiuose savo spalvose. Neemocionalai balti, nebandykit pakeisti emocionalo bangos. Tai yra chemija. Jie jau, pavyzdžiui, pradėjo eiti žemyn emocinę nuotaiką, va ta banga, jeigu neša tenais tas vandenyno banga į gilį emocionalą, tai jinai ir nueis. Palaukite, kol tai praeis, būkit šalia savo partnerio ir žemoj bangoj, jeigu jau tai pavyksta jum, jeigu nepavyksta, tai pasakykite, kad norite išeiti prasivedinti, bet atjauskite emocionalą, nesusitapatindami su jo emocija. O emocionalai, supraskite, kad jūs esate atsakingi už emocinį klimatą. Tad esant tai žemai bangai, vietoje kito kaltinimo ar ten kažkokio emocinio išsivėmimo ant kito, pamatykit, o ką tos emocijos jums sako, gal kažkoks susitarimas pažeistas, gal principai, kurių patys net neišsakėte ar net nežinojote, kad tokie yra, o ir buvo paminti. Bet būtent per emociją jūs turit galimybę pamatyti, tarkim, kas jums netinka arba kokie poreikiai. Jei kas jums nepatinka, neužsipulkit kitų, nedarykit spontaniškų sprendimų, nes tai pasikeis. Ryt galėsit pakalbėti ramiau, nes tas garas išeis, ne, ir blaiviau situaciją matysit. Jūs matot pasaulį per tą emocijų prizmę ir tai jums viskas nuostabu, tai pasaulis apskritai pati žlykščiausia vieta gyventi. Ir didžiausia emocionalo klaida yra priimti sprendimą ant bangos piko, nesvarbu tiek žemo, tiek aukšto, ko rezultate bus neteisingai priimti sprendimai. Ir atviros funkcijos partneris gali net pasitarnauti savo emociniam partneriui, primindamas, kad nepriimti jokio sprendimo ant bangos piko, nes sprendimas nebus stabilus, tikrai nebus. Ir vėliau bus nesusipratimai, kai atviras sako emocionalui, betgi tu sakai, kad to nori. Ar tas ir anas tau patinka, bet supraskit, kad emocinis žmogus, jis nemato tiesos momente. Duokite jam laiko, paklauskite kažko, ar ką ten turite jam pasiūlyti dar ir dar kartą, kad įsitikinti, kaip partneris mato, kaip jis jaučia, kad vėliau išvengti kažkokio tai nusivylimo, nesusipratimo.
Tai čia apie sprendimus. Dabar šiek tiek pažiūrėkim į emocijų tą pragyvenimo temą. Pats emocionalas, jis negali pakeisti emocinės savo bangos šablono arba ištrinti dabar vat tą visą emocionalumą iš prigimties ir jo negalima kaltinti už tai. Emocionalas turi netgi susirinkęs tokių nuoskaudų nuo mažens, kad kai jis yra aukštoje bangoje, tai patinka kitiems, kurie yra šalia jo. O kai jis yra žemai, tai tada sako, aha, vakar tai buvai fainos, o šiandien tai ragana. Vaikas emocionalas nuo mažens jis mokosi, kad žemos bangos ir blogos nuotaikos rodyti negalima, nes manęs tokio nemėgs, nemylės. Mane myli tik tada, kai esu geros nuotaikos. Taip nuo mažens emocionalas mokosi pragyventi tik pusę savęs. Nes ką jis girdi, nepyk, nesikaprizink, kodėl tu toks liūdnas, nebūk toks ir taip toliau. Emocionalas tikrai to žodžio prasme susirga, jei nėra išreiškiama emocija. Jis turi būti tas emotion, emotion nuo angliško žodžio. Judėti, judesyje banga, išraiškoje emocinė banga. Supraskite, kad emocionalui reikalinga tiek aukšta, tiek žema emocija, nes tai duoda tą tokį pilną paveikslą, jam praturtina perspektyvą, nes niekas negali pasiekti tokio gylio apimties kaip emocionalas, kuris pabuvo ten dugne ir iškilo į viršų. Nestabdykit, nelinksminkite emocionalo, nes jis neturi galimybės matyti viso paveikslo dabar, kai jis nukritęs yra žemai bangoje, taip pat kaip aukštai. Ir čia prasideda tokie spastai, kai atviras stengiasi tarsi pakeisti save, kad tik jo aktyvuotas emocionalas partneris visą laiką patirtų malonę bangą. Nes atviras, kadangi jis sugeria, išdidina tą emociją, jis jaus tokį trigubą malonumą arba trigubą skausmą. Rezultate gaunasi taip, kad atviras studijuoja tiesiog savo aktyvuotą partnerį, kas jam duoda pasitenkinimo, pavyzdžiui, ir stengiasi tai suteikti, arba studijuoja, o kas neatneša pasitenkinimo ir stengiasi apeiti, kažkaip vengti šito. Atrodo, kas čia blogo, bet dažnai atviras pradeda daryti dalykus, kurių paprastai nedarytų ir jie nėra teisingi jų energija. Kas teisinga mūsų kiekvieno energija yra užkoduota mūsų žemėlapyje. Pavyzdžiui, kaip mes darome sprendimus, yra mūsų kūno išmintis, o santykiuose būtent iš tų atvirų vietų, iš tų spąstų mes darome sprendimus. Ir tai sukuria problemas, jeigu atviras, tas neemocinis partneris nuolat daro tai, kas patinka jo emociniam partneriui, su laiku emocionalas nustos jį gerbti. Jei žmogus išduoda savo savastį, jeigu prisitaiko nuolat prie partnerio, tai gali būti patogu emocionalui, bet palaipsniui iš santykių pasitrauks pagarba, laikui bėgant atviros emocinio intelekto funkcijos partneris pamatys, kad gyvena jis ne savo partnerio gyvenimą. Ir mes pereidinėjame į tą erą, kai individualumas vis labiau ir labiau tampa svarbus. Mes bandome nepamesti tos savasties. Kažkada santykių laimė buvo būti kartu taip, kad partneriai supanašėja. Nesvarbu, kad partnerystės projektas pasibaigė, bet kentėsim abu iki grabo. O dabar labai svarbu yra išmokti būti santykiai, būtent nepametant savęs. Ir jeigu esi neemocionalas, balta funkcija pas tave emocinio intelekto, tai išmokti pasakyti savo tiesą. Taikoje, ramiai, be kardų, jei galvoji, kad tavo tiesa bus nemaloni emocionalui partneriui, tiesiog pabandyk pasakyti tiesą, nes tas nutylėjimas palieka tą sumaištį viduje, o pasiaukojimas išvirsta vis tiek skausmu ir pūliniais. Bet svarbu yra orumas ir tas neišduodant savęs pasakyti kitam savo tiesą, kažkokį prašymą ar pasiūlymą. Jei partneriui tai tinka, vadinasi, jūs kartu kažką tai nuveikėte. Jei partneriui netinka, ar jis nusiminė, tai jūs paėmėte menkiausias emocionalo vibracijas, jas išdidinote ir
arba pasijautėte kaltais ir paslėpėte po tokios malonios šypsenos kaukę ir sutinkat su viskuo, ką emocionalas diktuoja, arba išdidinę partnerio emocijas dar iškraipę, užsipuolat partnerį, neva mane kaltina ir man reikia gintis. Ir pažiūrėkite savo žemėlapį, jeigu emocinio intelekto funkcija yra atvira, balta, ar tikrai nėra taip, kad prisitaikote prie emocionalo partnerio ir darote viską, kad tik išvengti, pasakyti ar padaryti tai, kas sukels kitam va, tą emocinės bangos lūžį, kad tik neišgyventi šito skausmo, nes norite nuolat patirti tik tą malonumą. Atviri papuola į tos pastus, vat, ieškoti tarsi prieėjimo prie emocinio partnerio. Įsivaizduokit, jūsų emocinis partneris grįžo namo su emocinė viršūnė ir myli jūs iki dangaus, o jūs neaktyvuoti, jaučiate tą išdidintą malonumą, bet staiga partnerio emocija pasikeitė, krito žemyn banga ir jis piktas, arba pavyzdžiui, nori būti vienas. Tada baltas, tas neemocionalas partneris jaučiasi taip, kad taigi ką tik mane mylėjo, kas pasikeitė? Arba ryte pabundi su visai nepažįstamu aktyvuotu emocionalu, negu atsigulė vakare, bet jam banga vėl pasikeis ir vėl jis bus atpažįstamas ir vėl jis bus tas normalus. Tačiau neemociniai žmonės priima tai asmeniškai ir dažniausiai kaltina save. Turbūt ne taip kažką pasakiau, ne taip kažką padariau, gal reikia padaryti kažką, kad gražinti tą jo nuotaiką. Ir taip išmoksta būti meilus visiems iš eilės, plačiai šypsosi, su viskuo sutinka, užsideda tą kaukę malonaus žmogaus, kurią po to sunku nusiimti. Nustokite būti malonus visiems, pasakykite savo tiesą, kai reikia pasakyti. Išmokite būti šalia savo partnerio, kuris yra emocionalas, ir dar galite netgi jam pagelbėti tam emocionalui, papasakodami apie jo emocijas, nes emocionalai nemato aiškiai, kas vyksta momente, jam reikia tarsi prasiblaivyti. Palaikykite savo emocionalus jų procesuose ir žinoma, nebandykite pakeisti. Jūs negalite mylėti tik pusę savo partnerio, tai yra tik tai tą gražią jo bangą, o kitą pusę ne, nes argi tai meilė. Emocionalai ir taip kenčia, kad juos pilnai nepriima. Ir kadangi atviri neemocionalai yra labai jautrus tam emociniam fonui ir padidintai jį jaučia, jeigu pasikeitė klimatas. Todėl bandom pralinksminti, praskaidrinti, kad tik nebūtų emocinės to žemumos, bet ta žemuma yra kito žmogaus istorija. Leiskit jam ją pragyventi. Kažkuriuo momentu tikrai bus emocionalo bangos lūžis, bus tas kažkoks sprogimas. Ir tada atviram protas, ten monkey mind sėdi ir sako, va, matai, prie ko privedė tiesos pasakymas ar konfrontacija, būk meilus, saugok save, šypsokis, kad visiems patiktų, būtų tylu ir ramu. Atviras dažnai nori išvesti tą aktyvuotą emocionalą iš tos nemalonios būsenos, bet išeitis viena, kai partneris emocijų dugne, išsiskirstykit, tai ne amžiams, tai praeis. O atviras paprastai nori išgelbėti savo partnerį, bet gelbėti nereikia. Tai stadija, kurią emocionalui būtina pragyventi. Tai nereiškia, kad emocionalas nori konflikto, tai tiesiog kažkaip, kaip įsivaizduokit, emocijų supynės ir tiesiog svarbu žinoti, kaip tai veikia. Žinot, kaip partnerystėje būna du žmonės emocionalai, tai aprėkė vienas kitą, itališkai pabendravo ir vėl gyvena toliau. Tai nėra taip skausminga, kaip pas neemocionalą, kaip pas baltos funkcijos turėtojus. Ir pavyzdžiui, atviram paprastas emocionalo pasakymas, kad nenoriu valgyti šiandien vakarienės, gali atrodyti, kad ant manęs turbūt pyksta, nes, pavyzdžiui, emocionalui šiandien buvo, tarkim, nekokia diena ar nuotaika pakritusi, visiškai nesusiję su partneriu baltu, taip, o baltas išdidina ir tada gali tikrai ir išerzinti tą emocionalą, jeigu pristosit prie jo ir klausinėsit, ar tu ant manęs pyksti, ne, keista, man atrodo, kad pyksta, kas yra. Ir jeigu esate tas
kuris turit aktyvuotą tą spalvotą emocinio intelekto funkciją, jūs turbūt žinote, kad jūs mylite tik tada, kai esate bangos viršuje, kai jums gera nuotaika, kai pilni esate malonumo tų spalvų ir jūs pradedate slėpti savo tą bangos kitą pusę nuo partnerio, kai paėjo emocijos žemyn, stengiatės išlaukti ir ateiti pas partnerį, kai banga ta pakyla ir kad tik va tas jautrus, atviras jūsų partneris būtų laimingas. O tai reiškia vėl, kad jūs parodote taip pat tik dalį savęs, bet taip dingsta iš santykių tas toks artumas, intimumas, santykiuose atsiranda jausmas, kad kažko trūksta, kad negaliu su partneriu būti tas pilnas, visoks, koks esu pagal savo prigimtį. O jūs atviros funkcijos turėtojai, supraskite, kad emocionalui tikrai nesaldu žemai bangoje. Jie neturi pasirinkimo, tai va, tas cheminis procesas, tas banga, kur nunešė į savo gylį, kuris vyksta jų viduje. Jūs balti esate emocinio klimato va, tokie barometrai ir jaučiate, kad jų emocionalas krenta žemyn, kol dar pats emocionalas to nejaučia. Todėl nesusitapatikit su partnerio žema banga. Supraskite, kas su juo vyksta ir tiesiog atjauskite. Ir kai jūsų emocionalus partneris vietoj atjautos arba supratimo gauna atgal jūsų, pavyzdžiui, šaltą nejautrą, kas yra jūsų nesąmoninga gynyba, arba neadekvačius tokius hiperemocionalius gynybinius emocinius protrukius, nes jūs susitapatinate su partnerio žema emocija, tai emocionalui yra labai labai nemalonu ir skaudu. O kai santykiai yra sąmoningumas, vienas kito supratimas, tai duoda tiek daug lengvumo. Ir patikėkite, kai emocionalas atsiduria tarp kitų emocionalių būtybių, jis atsipalaiduoja, nes nereikia galvoti, ar jis aukštai bangoja, ar žemai, ar kitas aukštai, ar žemai, nes visi turi savo istoriją ir tame komfortiškai jaučiasi. O gyventi su atviru, neemociniu partneriu, kuris nesupranta šios funkcijos mechanikos, emocionalui kelia taip pat įtampą, nes jis negali savęs pilnai išreikšti ir dar būna apkaltinamas. Emocionalai yra tokie kintantis žmonės, atviras bando pagauti ir užfiksuoti, kaip čia prie emocionalo prieiti, bet pavyzdžiui, įsivaizduokit, emocionalas vyras, partneris gali vieną dieną aptarnauti žmoną, džentelmenas, žvakių vakaras, nuostabus seksas, ne? O ryte atsibudo su kita banga ir jau atitolęs. Ir kas darosi, pavyzdžiui, pas atvirą moterį, prasideda va tokios abejonės, aš kalta turbūt, nes nieko kitogi šalia nėra, niekas nenutiko, vadinasi, aš kalta, kad pasikeitė jo emocija. O jeigu esate atviros funkcijos tėvai, jeigu esate tėvai ne emocionalai, o jūsų vaikas emocinis ir yra žemai bangoje, negrūzinkite vaiko, kad jis piktas arba liūdnas, niekas nei pagreitins, nei sulėtins emocionalo bangos, leiskit jam pabūti toje bangoje, leiskit paverkti. Duokite suprasti, kad su emocionalu viskas gerai, leiskite jam atpažinti savo bangą. Pasakykite, kad pavyzdžiui, kai bus jo kita nuotaika, tai tada galėsit pratęsti pokalbį apie kažkokį tai reikalą. Ir pažengę emocionalai iš tiesų yra toks vienas momentas, gali naudoti savo emocionalumą kaip netgi tokį šantažą, jie mato, kad kiti yra jautrus emocijoms ir tuo naudojasi ir tai gali vykti tiek sąmoningai, tiek nesąmoningai. Vat daryk kaip aš noriu, kalbėk kaip aš noriu, mokėk jausti jausmus kaip aš, o jei ne, tai vietoj malonumo gausi skausmą, nes aš nusiminsiu, mano banga kris žemyn ir tu visą tai turėsi išjausti padidintų būdu. Bet jūs atviri visada renkatės, ar būti va tuose spąstuose, ar išminty ir nesusitapatinti su kitu. O atsakomybė už emocinį klimatą tenka emocionalui. Kai emocionalas yra sąmoningas, jis savo toj žemoj nuotaikai neis pas ten vaiką ar sutuoktinį, negrūzins tuo, kad kažkokiais tai kaltinimais palauks, kol tas pikas bangos praeis ir emocionalas, kai yra žemoje bangoje, o pas jį ateina, pavyzdžiui, atviras partneris, ne, tai vat
savo toje atsakomybėje sako, kad dabar nekalbėkime, dabar man pikta, atidėkime pokalbį. Va čia yra emocionalų atsakomybė. Ir taip kiekvienos funkcijos lygyje santykiuose gali kilti problemos iš nežinojimo, kai yra atviras, pavyzdžiui, ir aktyvuotas, ne? Pavyzdžiui, atvira adrenalino, aktyvuota adrenalino funkcija, aktyvuota mentalinė, atvira mentalinė funkcija. Bet galų gale juk skirtingumas traukia ir skirtingumas mokina mus va tos priėmimo, tolerancijos ir partnerystės analizė nėra apie vienas kito pataisymą, tai yra apie santykių dinamikos supratimą. Kiekviena partnerystė turi stiprybės ir iššūkius, nėra tokios kaip tobulos partnerystės. Tik vienas kito skirtingumo gerbimas ir vertinimas daro santykius tvirtus. Dėkoju, kad klausėte. Tikiuosi buvo naudinga.